vaizdas pats vaikinas čia pat iš pačio rajono mėgo žaisti krepšinį ir nevartojo alkoholio, turėjo daug idėjų ir siekė pats jo. Nebuvo turtingas ir mažas kiekis draugų, tačiau didžiausias ramstis buvo jam tu mergyt, kurie planus į priekį, bet tave save vadino nieku, ne kartą per pyčių žadėjo išeiti ir nebegrįžti su laiku. Tikiu, ji mergaitė čia pat iš gretimo kiemo, žydrų akių ir veidas mielas, nuostabus plaukais, neiškeisiusi nieką, ji mėgo jį ir jam labai patiko tai. O mergaitė šiaip neįlynė, norėjo parašyti knygą apie tai, kaip įveik neįveikė valybė ir kaip nėra vaistų nuo nelaimingus meilės, kaip vienas be kito negali ir klausimas lieka kur tu. Šardė meilė galinga, nuodingi žodžiai iš lūpų jos. Vietoj myliu tu niekas nepagos iš šilumos. Jam nei viena neatstos, nei jau buvo tu prastas. Galbūt net tai kažką dar pasakiau, idėja viena galvoje iškylo, nereikalingas niekam, todėl dainuo jos prabilo apie tai, kaip nori išeiti bachūras. Tačiau prabėgus po metų giliai ir vėl susipynė, jis vis dar myli ją tyli. Jį bijo jo, tačiau pabando pasakyti, o jis toliau tyli. Jį verkia galvoje, kad jau jos nebemyli, bet vos akimirkai stojus, jis ją stipriai apkabino ir ištarė garsiai žodžius, džiaugiuosi aš tave myliu.